Cari fratelli e sorelle, mentre siamo riuniti qui a pregare e a riflettere sulla pace e sulle sorti dei popoli che si affacciano sul Mediterraneo, brangieji broliai ir seserys, tuo pat metu, kai mes esame čia susirinkę melstis ir mąstyti apie taiką tarp Viduržemio jūros baseino tautų, kitame šios jūros krante, Sirijos šiaurės vakaruose, vyksta neapsakoma tragedija. Iš mūsų ganytojų širdžių kyla karštas raginimas, skirtas karo dalyviams ir visai tarptautiniai bendruomeniai, kad nutiltų ginklų griaudėjimas ir būtų girdimas be ginklių mažutėlių balsas, kad būtų atidėti į šalį visi skaičiavimai ir interesai, būtų saugomos civilių žmonių gyvybės, ypač labiausiai nukenčiantys nekalti vaikai. Melskime Viešpatį, kad sugraudintų širdis, kad visi atmetę karo, neapykantos ir keršto logiką, suprastų, jog esame broliai, vaikai vieno tėvo, kuris leidžia saulei tekėti ir geriesiems, ir blogiesiems. Superare la logica dello scontro, dell'odio e della vendetta per ricomprirsi fratelli, figli di un solo padre che fa sorgere il sole sui buoni e sui cattivi.